rugpjūčio 11 dieną vyko FastLab renginys, kuriame darėme parodinius važiavimus su Dimitriju Iliuk, Monster atletu. Tai buvau ir aš pakviestas tame renginyje. Gaila, kad lyjo visą savaitgalį, nes mūsų važiavimai gražesni ant sausos dangos negu ant šlapios. Bet mes puikiai susitvarkėm su šlapia danga, nusileidom nuo ąžalo, padarėm šou žiūrovam, kas norėjo galėjo nusifotkinti prie automobilio, jame pasidėti, apžiūrėti, tiesiog sudalyvauti visame tame. Tada rugpjūčio 15 dieną sugrįžome vėl į Kačerginės Nemuno žiedą, kur vyko All United renginys. Ten pasivažinėjome, buvo daug dalyvių, surinkom nemažai pinigų. Šiemet surinko daugiau gerokai pinigų negu pernai. Tai yra 5000 eurų su viršum. Tai labai džiaugiamės, galėdami prisidėti prie tokių renginių ir padėti jiems. Sekančią dieną po All United renginio išvažiavom į Drift Masters Europos čempionato ketvirtąjį etapą į Torunę. Torunėje aš esu dalyvavęs jau 2 kartus, tai realiai 3 metai iš eilės, kai aš ten dalyvauju. Man šiaip ta trasa patinka, įdomu ten važiuoti. Aišku, jinai nėra didelė, jinai yra uždara, vaizdas tikrai ten geras ir pažiūrėti ir visa kita. Rezultatas buvo sąlyginai nekoks, aš vertinčiau, savim nesu labai patenkintas. Kvalifikacijos pirmų važiavimų pasidariau saugų važiavimą, kad tikrai praeiti kvalifikaciją. Ir antrų važiavimų buvau įsitikinęs, kad praeisiu kvalifikaciją pirmo važiavimo taškais. Norėjau padaryti geriausią važiavimą, ką galiu, bet ant pasistatymo biškį kliudžiau sieną galu ir sutraukė mane į vidų. Tai vat dėl to mano tą važiavimą įvertino blogiau už pirmą. Kvalifikavausi 20 vietoje, surinkęs 82,7 taško. Labai daug mašinų buvo sudaužyta, labai visi kažkaip neatsimenu tokio renginio, kad tiek automobilių būtų buvę sudaužyta. Beveik pusę dalyvių turbūt išvežė su evakuatorium. Nežinau, gal dėl to, kad man labai patiko trasa, gal dėl to, kad aš toli porinių nėjau, bet mūsų automobilis, kaip matom, pakankamai sveikas ir nereikėjo evakuatoriaus. Tai buvo bamperių sugadintų, stopų sugadintų, bet čia mekininkės lyginant su tuo, ką matėme. O top 32 susitikau su broliuku Latviu Ivo Ciruliu. Pasistatyme padariau klaidą ir teisėjai pripažino jo pranašumą. Jisai keliavo toliau. Džiugu, kad tame etape likome su sveiku automobiliu. Gavome žinių, kad Aurimas Bakčis atvažiuoja į Lietuvą. Tai nusprendėm padaryti bendrą susitikimą kartu su Andrium Vasiliausku ir Andrium Čibirka. Ir Aurimu Bakčiu ir mes, Nemuno žiedė Kačerginėje. Tokią alę minimalią treniruotę pasidaryti, pašnekėti, kaip Aurimui sekasi, duoti su automobiliu pravažiuoti tokiam sportininkui, kuris galėjo papasakoti apie automobilį, kas jam negerai ir kas jam gerai. Tai vat, gavome visokių patarimų, įvertinimų ir panašiai. Šį savaitgalį, rugpjūčio 25 dieną, Telšiuose vyks Lietuvos drifto čempionato 4 etapas, kuriame dalyvausime, užėmame 3 vietą šiai dienai. Norime siekti aukščiausio įvertinimo. Mielai kviečiame jūs visus atvykti ir palaikyti ir pažiūrėti nuostabų renginį. Taip pat po šitų varžybų vykstame atgal į Vilnių ir sekmadienį dalyvausime parodoje Vilniuje prie Baltojo tilto. Kviečiame aplankyti, pasišnekėti, aprodysime automobilį, pabendrausime. Galėsite sudalyvauti loterijoje, prizų neatskleisime, sužinosite atvykę.